I'm going to give a little different talk tonight than I usually do. Šį vakarą aš kalbėsiu kitą temą negu paprastai kad kalbu. And what I'd like to do is talk to you about the history of the homosexual movement. Aš norėčiau jus supažindinti su homoseksualistų judėjimo istorija. And so that you can see how it has developed from the beginning. Kad jūs galėtumėte turėti aiškų vaizdą, kaip prasidėjo. And I'm going to use the whiteboard to help to explain this history. Aš panaudosiu šitą lentą, rodydamas istoriją homoseksualizmo. And first of all, those of you, how many have heard my lectures before? Kiek iš čia sėdinčių esate girdėję mano paskaitas? Okay, several of you. So. Homoseksualizmas yra buvęs. And we can look back even to some of the oldest stories of the Bible and see that homosexuality existed even then. Jeigu mes skaitysime pačias seniausias Biblijos knygas, mes pamatysime, kad ir ten klestėjo arba buvo homoseksualizmas jau. But what we're going to speak about tonight is the modern homosexual political movement. Bet šiandien mes kalbėsime apie šiuolaikinį politinį homoseksualistų judėjimą. Which started in Germany in the 1860s. Kuris prasidėjo Vokietijoje 1860 metais. And in about 1860, a man named Karl Heinrich Ulrich. Maždaug 1860 metais žmogus pavardė Heinrichas Ulrichs. He created the first homosexual organization. Sukūrė pirmąją homoseksualistų organizaciją. He called it the Scientific Humanitarian Committee. Jis pavadino tą organizaciją moksliniu humanitariniu komitetu. And Scientific Humanitarian Committee. And Ulrichs was a German lawyer. Pats Ulrichs buvo vokiečių teisininkas. But when he was a teenage boy, he was molested by his writing instructor. Bet kai jis buvo mažas berniukas, jis buvo seksualiai tvirkinamas. Horseback riding. Jojimo instruktorius, treneris jį tiesiog tvirtino. And so when he was an adult, he was a homosexual. Kai jis subrendo, tapo homoseksualistu. And he wanted to develop a new way of thinking about homosexuality to make it justified in society. Ir jis sukūrė tokią teoriją, kuri galėtų kalbėti apie homoseksualizmą kaip priimtina visuomenė ir pateisintina. And so he invented what he called the third sex theory. Ir jis išranda trečiosios lyties teoriją. He said that male homosexuals were really female souls trapped inside men's bodies. Jis sakė, kad vyrai homoseksualistai tai yra moteriškos sielos, kurios yra tarsi užstrigusios juose. And lesbians were really male souls trapped inside women's bodies. O lesbietės tai savyje yra tokios būtybės, kurios savyje turi vyriškasias sielas. And this was a theory he began teaching all over Germany. Ir ši teorija buvo mokoma visoje Vokietijoje. In 1869, the word homosexual was invented. 69 metais išrandamas žodis homoseksualistas. A friend of Ulrichs. Ulricho draugas. He coined the term homosexual. Išranda šitą pavadinimą homoseksualus arba homoseksualistas. Before this, the only word for homosexual was sodomite.
Prieš sukuriant šitą žodį, vienintelis žodis, kuris įvardydavo šitos pakraipos žmogų, buvo sodomitas. And they invented this term because they wanted people to think of homosexuality as a medical problem and not a criminal matter. Ir jie išrado šitą žodį, kad norėdami įtvirtinti žmonių sąmonėje, kad homoseksualizmas tai yra medical problem. Yes, they wanted people to think of it as a medical problem. Jie norėjo, kad žmonės galvotų, kad tai yra medicininė tokia problema, bet ne politinė. Because the Germans had just passed a law called paragraph 175. Nes prieš tai vokiečiai buvo išleidę tokį įstatymą, 175 paragrafas, which made homosexuality illegal. Ir šitas paragrafas konstatavo, kad homoseksualizmas yra nelegalus dalykas. So the whole homosexual movement at the beginning was an attempt to overturn this law. Taigi, nuo pat pradžių homoseksualizmo tas judėjimas stengiasi panaikinti šitą paragrafą, 175. Now, a few years later, Ulrichs died and he was replaced by a man named Magnus Hirschfeld. Praėjo keletas metų, Ulrichas mirė ir jį pakeitė Magnus Hirschfeldas. And Magnus Hirschfeld became the leader of the homosexual movement in Germany for many years. Kuris tapo homoseksualistų lyderiu daugeliui metų Vokietijoje. And this will be important later, but Magnus Hirschfeld formed the scientific he formed the Sex Research Institute of Berlin. Ir Hirschfeldas sukūrė Berlyne lyčių mokslinio tyrimo institutą. And we will go back to that and you'll see why this is important. Ir mes sugrįšime vėliau prie šito, pamatysite, kodėl tai labai svarbu. Now, this third sex theory of homosexuality. Taigi ši trečiosios lyties homoseksualizmo teorija was very insulting to some other homosexuals. Atrodė labai tokia įžeidžianti kitiems homoseksualistams. Because what it said was that all homosexuals are really women. Nes tai bylojo, kad visi homoseksualistai yra panašus į moteris. But that's not true. Bet tai netiesa. Because there are homosexuals on both sides of the spectrum of masculinity and femininity. Bet tai netiesa, nes visame spektre yra homoseksualistų turinčių tiek moteriškųjų savybių, tiek vyriškųjų. In fact, if you want to understand the homosexual phenomenon, there's a scale that I've created to show this. Jeigu jūs norite suprasti homoseksualistų reiškinį, aš jums parodysiu skalę, kurią suskirščiau į septynias dalis. Now, all of us as human beings have masculine and feminine qualities. Visi mes žmonės turime savyje tiek vyriškųjų, tiek moteriškųjų savybių. Men obviously have more masculine qualities. Be abejo, vyrai turi daugiau vyriškųjų savybių. Women have more feminine qualities. O moteris daugiau moteriškųjų savybių. But all of us have some of each, and that's what gives us balance. Bet visi mes turime kažkurią tai dalį kitos lyties savybių savyje, ir tai išlaiko balansą. When I'm talking about feminine qualities, I'm talking about things like gentleness and nurturing. Kai aš kalbu apie moteriškasias savybės, aš kalbu apie švelnumą ir apie norėjimą globoti. When I'm talking about masculine qualities, I'm talking about things like forcefulness and aggression. Kai kalbu apie vyriškasias savybės, aš rodau tą vyriškąją jėgą ir agresiją. Now, homosexuality can be understood as a gender identity disorder. Homoseksualizmas gali būti suprantamas kaip neteisingas savosios lyties nusistatymas arba supratimas. In which the balance inside the person is gone. Kur viduje žmogaus ta pusiausvyra pranyksta.
balansas tas moteriškų ir vyriškųjų savybių liktai išnyksta. And if we were to look at this scale, if this side of the scale is the masculine side of the scale. Jeigu pažvelgsime į šitą skalę, pažiūrėkite, čia mes tą kairėje pusę pavadinome vyriškąją pusę. And this side of the scale is the feminine side of the scale. O dešinėje moteriškąją. This is the side of the scale that Ulrichs and Hirschfeld were representing. Va šitą dešinėje pusę, moteriškąją pusę atstovauja Ulrichas kartu su Hirschfeldu. And to understand this, how many people here have heard of transsexuals? Kad suprastume geriau, kas esate girdėję, kas yra transseksualai. Right, good. Most of you understand. A transsexual is a person who wants to change their body to be the other sex. Transseksualas yra toks žmogus, kuris nori pakeisti savo lytį ir darosi operacijas. And so these are the person, if it's a man, jeigu tai yra vyras, who is on the furthest extreme of feminine, the feminine side of the scale. Jis atsiduria kraštutiniausioje pusėje, va ten gale skalės, tai yra transseksualas. This is a man who wants to be a woman and has no masculine qualities at all. Tai yra vyras, kuris nori būti moterimi ir jis visiškai neturi vyriškųjų savybių savyje. And then there are transvestites. Toliau einant link centro turime transvestitus. And these are men who dress like women. Tai yra vyrai, kurie rengiasi kaip moterys. Then there are the femmes, the effeminate homosexual men. Toliau mes turime moteriškuosius tokius, kur daug yra moteriškųjų savybių juose. They don't dress like women, but they act like women. Jie nesirengia kaip moteris, bet elgiasi kaip moteris. Then these in the center, I call these the secret agents. Pačiame centre yra žmonės, homoseksualistai, kuriuos aš vadinu užsislaptinusiais agentais. They don't reveal any homosexual tendencies in their behavior. Jų elgsenoje nematome jokių homoseksualistų užuomazgų. Now I'm going to talk about the other side, and but before I explain these, prieš paaiškindamas kairėje pusė, vyriškąją pusę, I want to tell you that they were very angry with Ulrichs and Hirschfeld because of this third sex theory. Which one? The men on the masculine side. Taigi, kairioji pusė labai pyksta ant Ulricho ir Hirschfeldo dėl šitos trečiosios lyties teorijos sukūrimo. And so I'll now describe them. The first category are bullies. Taigi, nuo centro einame į kitą kraštutinę pusę ir mes susitinkame su chuliganais, tokiais, kurie yra samdyti sumušti kažką tai gatvėje. Now once again, these are men who express masculinity in their homosexuality. Tai yra vyrai, kuriuose vyroja toks vyriškumo jausmas. But it's a twisted kind of masculinity. Bet tai yra iškreiptas vyriškumo supratimas. In fact, the men on this type, the men who are the masculine side, were often sexually molested when they were boys. Beje, šitoje kairioje pusėje esą homoseksualistai dažniausiai, kai buvo maži berniukai, buvo seksualiai tvirkinami suaugusių žmonių. And they go to an extreme. Toliau mes einame į kitą kraštutinumą. The next category I call super macho. Ta kategorija, kurią dabar lektorius parodė, vadiname super macho, tai reiškia super vyrai. These are men with very little feminine restraint whatsoever. Tai yra vyrai, kuriuose mažai aptikta moteriškųjų savybių. There's no gentleness. Jokio švelnumo neturi. There's no nurturing. Ir jokio globos jausmo. And they can be very dangerous and violent people. Ir jie yra smurtaujantys žmonės ir labai pavojingi visuomeniai. And then at the furthest extreme are the monsters. Ir gale skalės mes matome
yra vadinami pabaisomis, monstrais. Monsters which have passed the point of they're not even inhuman in the way that they act. Kurie peržengia visas žmogiškumo ribas, jie tarsi nepasiekia žmogaus išsivystymo lygio. And that these are there are very few of them, but they're extremely destructive to society. Bet jie yra nepaprastai pavojingi visuomenei. And they would include serial killers and mass murderers. Čia mes galime patalpinti ir serijinius žudikus ir masinius žudikus. And do any of you remember the stories in the newspaper about 2 years ago about the cannibals that were in Germany? Ar atsimenate, kaip prieš 2 metus laikraščiai rašė apie vieną kanibalą Vokietijoje? Those men would have been part of this category here. Šitos vyrukus mes patalpintume čia. And so here we have the whole spectrum of gender identity disorder. Taigi mes matome visą spektrą, kada yra neteisingai suprasta lytis žmoguje. But the whole German homosexual movement was only protecting these. Bet visas homoseksualistų judėjimas Vokietijoje gynė tik tais moteriškąją pusę. And so in 1902, ir 1902 metais, a man named Adolf Brandt, vyras pavardė Adolfas Brandtas, he started his own organization called the Community of the Elite. Pradėjo savąją organizaciją arba sukūrė ir ją pavadino Community of the Elite. Elito bendruomenė. And in the German it's the Gemeinschaft der Eigenen. Taigi vokiškai skamba taip. And what Brand wanted to do was to create a homosexual movement that would reflect the masculine side. Branto idėja buvo sukurti homoseksualistų judėjimą, turinti savyje tokias daug vyriškųjų savybių. And so he reached back into ancient times to revive the warrior cult societies. Ir jis eina į senovinius laikus, kad galėtų atkurti tokį vyriškumo kultą visuomenėje. And these would include Sparta. Ir jis kalba apie spartiečius. Sparta was the model for Plato's Republic. Ir spartiečiai buvo Platono Respublikos modelis. Because it was built on a military society of homosexual men. Nes ta visuomenė, tuo metu platoniška visuomenė buvo sukurta. It was the model for the fascist form of government. Tai buvo kaip fašistinė vyriausybė, kaip fašistinė išraiška vyriausybėje. Plato's book called The Republic. Platono knyga Respublika. Was Plato's idea of the perfect society. Platonas toje knygoje išvystė savo idėją apie tokią idealią visuomenę. It was the first model of the fascist state. Tai buvo pirmas fašistinės valstybės modelis. And it was where the Germans got the idea for the fascist government that they eventually created. Ir būtent iš ten vokiečiai pasiėmė šitą idėją, fašizmo idėją, ir jie patys sukūrė jau naujesnį modelį. Fascism has always been associated with homosexuality. Fašizmas visada buvo siejamas su homoseksualizmu. And the original society, of course, was Sparta, where boys from the age of 8 to 10 or 12 years old were taken from their mothers and given to the homosexual soldiers. Be abejo, kilmė šalis šito fašizmo buvo Sparta, kur berniukai nuo 8 metų iki 12 metų buvo atimami iš šeimų ir juos auklėdavo, ugdydavo homoseksualistai. Now this community of the elite
began teaching about this new society that the Germans called the Männerbund, the all-male society. Taigi šita elito bendruomenė, visuomenė, būtent skleidė šitą idėją, kad visų vien vyrų visuomenė turėtų būti. And there was Hans Bluer. Ir atsirado toks žmogus Hansas Blueris. Wilhelm Janssen. Wilhelmas. And Benedict Friedlander. Ir Benediktas. Friedlander. Friedlanders. These were prominent leaders of the community of the elite at the beginning. Pačioje pradžioje jie buvo patys svarbiausi lyderiai va šitos elito bendruomenės. These men gained control of the German youth movement called the Wanderfuhr. Būtent šitie vyrai kontroliavo jaunimo judėjimą Vokietijoje. Wanderfuhr was in America, that would be like the Boy Scouts. Šita grupė jaunimo atitinka amerikiečių berniukų skautų organizaciją. And what these men did is they began training all the boys of German society to become the military warrior homosexuals that would eventually form the Nazi Party. Ką šitie vyrai trys darė? Jie auklėjo, ugdė berniukus va šitą fašizmo dvasę, homoseksualizmo dvasę, ir tie berniukai, kurie turėjo šitą mokymą, gavo šitą mokymą iš jų, sudarė nacių partiją. And as this organization began to grow, kai ši organizacija pradėjo augti, it grew increasingly more powerful. Ir jie gavo daugiau valdžios. And by the 1920s there were two very large and very powerful homosexual movements in Germany. Ir iki 1920 metų Vokietijoje jau atsiranda nepaprastai dvi didelės galingos homoseksualistų organizacijos. There was the Scientific Humanitarian Committee. Mokslinis humanitarinis komitetas. And the community of the elite. Ir elito bendruomenė. And they hated each other. Ir jie buvo priešai, jie neapkentė vieni kitų. Over time, the Scientific Humanitarian Committee became associated with the Communist Party. Praėjus kuriam laikui, mokslinis humanitarinis komitetas buvo siejamas su komunistų partija. And eventually, the men who had been part of this movement organized the Nazi Party. O ši grupė, elito bendruomenė, sudarė nacių partiją. And even after Adolf Hitler had taken control of the party, after Hitler took control of the German Workers Party. Po to, kai Adolfas Hitleris jau kontroliavo Vokiečių darbininkų partiją. And began working to gain seats in the German Parliament. Ir pradėjo dirbti, kaupti balsus, kad jis patektų į Vokietijos parlamentą. The effeminate homosexuals of this Scientific Humanitarian Committee. Tie moteriškieji homoseksualistai, kurie sudarė būtent šitą mokslinį humanitarinį komitetą. They prevented the Nazis from gaining power by leaking stories to the newspapers about the homosexuality of the Nazi leaders. Jie draudė viską darė, kad užkirstų kelią va šitam elitui, elito bendruomenį, kad jie neprasmuktų į laikraščius, žurnalus apie save, kad nerašytų. Atvirkščiai, jie leido į laikraščius medžiagą apie juos. I lied, or they were writing in the newspapers, yeah? Yes. About them. About the Nazis. Atsiprašau, jie rašė prieš šitą organizaciją. And so there was tremendous hatred between the two groups. Ir išaugo nepaprastai didelė neapykanta vieni kitiems. Now the founder of the brown shirts, of the Nazi brown shirts. Įkūrėjas rudmarškinių nacių. Named Gerhard Rosbach.
buvo Gerhardas Rosbach. Gerhard Rosbach founded the Brown Shirts. He was a notorious homosexual. Jis buvo liūdnai pagarsėjęs homoseksualistas ir jis įkūrė rudmarškinių tą grupuotę. He recruited Ernst Röhm into homosexuality. Ir jis užverbavo, tiesiog pritraukė Ernstą Röhmą į būti homoseksualistu. Ernst Röhm was Adolf Hitler's partner in the creation of the Nazi Party. Ernstas Röhmas buvo Adolfo Hitlerio partneris, kuris padėjo sukurti Nacių partiją. And he was the one that was being targeted in the newspaper stories about the Nazi. Būtent apie jį daugiausia rašė laikraščiuose. Now I was going to tell you that this Sex Research Institute of Berlin was important. Aš jums jau sakiau, kad šitas lyčių mokslinio tyrimo institutas Berlyne buvo nepaprastai didelės reikšmės. Because this was the headquarters of the effeminate branch of the German gay movement. Nes tai buvo kaip štabas šito moteriškųjų homoseksualistų Vokietijoje. And when Adolf Hitler came to power in 1933, ir kai 1933 metais Adolfas Hitleris ateina į valdžią, one of the first things that he did was to send the brown shirts over to destroy the Sex Research Institute of Berlin. Pirma, ką jis padarė, jis įsakė rudmarškiniams nuvykti į šitą lyčių tyrimo institutą ir jį sunaikinti. And so, how many people have seen the war or the pre-war footage of the burning of books? Kas esate matę, kad Vokietijoje deginamos knygos prieš karą? You see that? Well, almost no one knows that pile of material that you see burning in the square, some of it was books. Beveik niekas nežino, kad ta didžiulė krūva paskendusi liepsnose, tos knygos. But most of it was files that were being burned by the Nazis because it contained evidence of their homosexual perversions. Buvo ne šiaip sau knygos, bet tai buvo bylos, kuriuose buvo fiksuoti visi homoseksualistai ir visi duomenys apie juos surašyti. Because the Sex Research Institute was attacked May 6, 1933. Ir jis buvo užpultas, šitas institutas, 1933 metais, gegužės 6 dieną. And that book burning took place on May 10, 1933. O knygos buvo deginamos gegužės 10 dieną. Because the Sex Research Institute of Berlin was the place where sex criminals were sent for treatment by the German courts. Nes lyčių mokslinėme institute buvo būtent kaip ligoninė, kur Vokietijos teismai siūsdavo homoseksualistus gydytis. So if someone was arrested under paragraph 175, jeigu kas nors būdavo apkaltintas arba suimtas šito paragrafo 175, or if they were arrested for molesting a child, arba jie buvo suimti už vaikų tvirkinimą, they were sent to the Sex Research Institute of Berlin for therapy. Iš karto jie buvo siunčiami į šitą institutą, lyčių tyrimo institutą, gydytis. And so the institute had thousands and thousands and thousands of records. Taigi institutas turėjo tūkstančius įrašų apie šitos žmones. And in my book The Pink Swastika, ir savo knygoje Rožinė svastika, I quoted the assistant director of the institute. Aš cituoju instituto direktoriaus pavaduotojo kalbą. And he asked the question, why did they destroy the records of the Sex Institute? He asked that question. Jis uždavė klausimą, kodėl rudmarškiniai sudegino, sugriovė šitą institutą. And he said,
because we had more than 40,000 documents. Ir jis ir atsako pats, kad mes turėjome daugiau negu 40 tūkstančių dokumentų liudijančių apie homoseksualistus. That condemned the Nazi members for their perversions. Ir tie dokumentai pasmerkė nacių lytinį iškrypimą. And so you see that the homosexual movement is not something that started in the US or in Europe or in modern Europe. It goes back to the 1860s. Kaip matote, homoseksualistų judėjimas neprasidėjo Amerikoje, kaip yra kartais manoma, bet prasidėjo Vokietijoje 1860 metais. But the movement jumped the ocean. Taigi tas judėjimas pradėjo plisti ir plėstis. 1924 metai. Henry Gerber. Henris Gerberis. Henry Gerber was an American soldier. Tai buvo amerikietis karys, kareivis. Who served in Germany after World War I. Kuris tarnavo Vokietijoje po Pirmojo pasaulinio karo. And he got involved when he was in Germany with an organization called the Society for Human Rights. Ir jis įsijungė Vokietijoje į tokią bendruomenę, visuomenę, kuri kovojo už žmogaus teises. The most famous member of the Society for Human Rights was Ernst Röhm. Jis pats svarbiausias, žymiausias žmogus šitoje bendruomenėje buvo Ernstas Röhmis. Remember, and Röhm was Hitler's partner in the creation of the Nazi Party. Nepamirškime, kad tas vyras buvo Hitlerio partneris ir jie padėjo Adolfui Hitleriui sukurti Nacių partiją. In 1924, Henry Gerber came back to the United States. 1924 metais Henris Gerberis grįžta į Jungtines valstijas. And he formed the first homosexual organization in America. Ir jis sukūrė pirmąją homoseksualistų organizaciją Amerikoje. The Chicago chapter of the Society for Human Rights. Chapter, yes. Čikagos poskyrį arba skyrių kovojantį už žmogaus teises. Now, there Henry Gerber and two other men formed this group. Kai Henris Gerberis ir su dviem vyrais suformavo šitą grupę. But it lasted only a very short time. Ta grupė gyvavo labai trumpai. Because all three of the men were arrested for having sex with a boy. Nes visi trys vyrai buvo suimti dėl to, kad jie turėjo lytinių santykių su berniukais. The other two men went to jail. But Gerber bribed the judge and was allowed to go free. Tie du vyrai buvo pasodinti į kalėjimą, bet Gerberis papirko teisėją ir jis buvo išlaisvintas. And he went underground and began working as a gay activist in secret. Ir jis tada pradėjo veikti pogrindyje ir pradėjo dirbti kaip gėjų aktyvistas. He got involved with a homosexual publication called Chanticleer. Ir jis pradėjo dirbti kartu su homoseksualistų tokia grupė vadinama Chanticleer. And then he molested a boy. Ir Gerberis tvirkino berniuką. I don't remember that boy's name. Neprisimenu to berniuko pavardės. That boy became a man and he molested another boy. Bet kai tas berniukas užaugo, jis seksualiai pradėjo tvirkinti kitą berniuką. And that boy's name was Harry Hay. Ir to berniuko vardas buvo Harry Hay. Harry Hay is known today as the father of the American gay movement. Ir Henris Hay yra vadinamas homoseksualistų judėjimo tėvu Amerikoje. Harry Hay was a teacher of Marxist theory for 18 years before he started the first
before he started his own homosexual organization. Jis skleidė marksizmo idėją ir mokė marksizmo idėjų apie 18 metų, kol jis netapo homoseksualistu. And he called his organization the Mattachine Society. Jis pavadino savo organizaciją Mattachine bendruomenė. And I think the official date for the Mattachine Society was 1951. Tai įvyko 1951 metais, jeigu neklystu. But I believe that he had been working to build it up from the mid-1940s. Bet tikriausiai jis pradėjo dirbti šio klausimo 1940 metais. Now, at that time, homosexuality was illegal in the United States. Tuo metu Jungtinėse valstijose homoseksualizmas buvo nelegalus. And for the homosexuals knew that they would never get the American people to accept homosexuality at that time. Mat homoseksualistai tikrai žinojo ir nujautė, kad niekada nepatrauks į savo pusę amerikiečių. And so they developed a strategy that would work first to corrupt the morality of heterosexual society. Ir jie išvystė tokią strategiją, kad pirmiausia jiems reikia iškreipti heteroseksualų mąstyseną, mentalitetą. Now, Harry Hay was a specialist in secret cell groups and how to organize people into those Marxist style cell groups. Ir Harris Hay buvo tikras specialistas. Jis labai puikiai išmanė ir mokėjo organizuoti tokias slaptas mažas grupeles, ląsteles, pavadinsime jas. And even today you can see that the gay movement operates like the Marxists. Ir netgi šiandien jūs matote, kad gėjų grupelės prisidengia marksistų vardu net. And where the Marxists would always work to subvert the economic culture. Marksistai visada dirba taip, kad jie iškreiptų ekonominę kultūrą. Harry Hay's gay activists were trained to subvert the moral culture. Tuo tarpu Harry Hay aktyvistai viską darė, kad iškreiptų moralinę kultūrą. The very first attack, major attack on American morality came in 1948. 1948 metais buvo pati didžiausia ataka amerikiečių gyvenime. Dr. Alfred Kinsey. Daktaras Alfredas Kinsey wrote a book called Sexual Behavior in the Human Male. Parašė knygą Seksualinė elgsena tarp vyrų. And what Kinsey was a bug scientist. He studied insects. Kinsey pats studijavo vabzdžių gyvenimą. But he became the number one sex researcher in America. Bet jis tapo pirmuoju lyčių mokslinių tyrinėtoju Amerikoje. And he no one knew at the time that he was a homosexual. Tuo metu niekas nežinojo, kad jis yra pats homoseksualistas. He was married. Nes jis turėjo šeimą, buvo vedęs. He had a very prestigious position at the Indiana University. Indianos universitete jis turi užėmė prestižišką vietą. And he was working with some of the top names in science of the day. Ir jis tuo metu dirbo su garsiausiais mokslininkais Amerikoje. And no one knew that he was also engaging in fraud. Fraud. In fraud, deception. Yes. Niekas nežinojo, kad jis dar užsiminėjo ir įvairiausiomis apgavystėmis. Because this book was really the publication of a study of American sexual habits. Nes šita knyga būtent buvo tyrinėjimo kaip dokumentų knyga lytiniai santykiai Amerikoje arba įpročiai Amerikoje. And what he attempted to do with the study
is to show that Americans were far more perverse than anyone was admitting. Ir jo tikslas buvo tais tyrinėjimais parodyti, kad amerikiečiai buvo daug labiau ištvirkę, iškrypę lytinėje sferoje, negu kad buvo manoma. But he wasn't studying normal people. Bet tuo metu jis netyrinėjo normalių žmonių. He was using as his subjects sex criminals in jail, prostitutes and homosexuals. Jis tyrinėjo kalinius, prostitutes ir homoseksualistus. And so when he published his study, it shocked the whole nation. Taigi, kai jis išleido savo tyrinėjimo knygą, ši knyga šokiravo visą tautą. And Kinsey said, we must change all the laws about sexual behavior in our country. Ir Kinsey pareiškė, kad mes turime pakeisti visus įstatymus apie lytinę elgseną visoje šalyje. And he said, it's even more important than that. Ir jis dar pareiškė, kad dar svarbiau. Because the reason that we have crimes, sexual crimes in our country, is because that the natural sexual desire is suppressed. Jis dar pareiškė šitoje knygoje, kad vien dėl to, kad šalyje yra nepaprastai daug nusikaltimų susijusių su lytiniais santykiais, yra dėl to, kad tas lytinis potraukis yra užgniaužiamas žmoguje. And that the teaching of the church that sex belongs in marriage is really destructive to society. Ir bažnyčioje mokymas, kad seksualiniai santykiai gali būti tik tais pačioje šeimoje yra tautai pražūtingas. And so the way to end sexual crimes and to enlighten society is to have an attitude of sexual freedom, to allow sexual freedom. Taigi, kad mes užbaigtume su tais seksualiniais nusikaltimais ir kad palengvintume visuomenei, mums reikia sukurti tokią seksualinę laisvę tautoje. Now, Kinsey was sent all over the United States and he taught this way of thinking to all the young men in the top colleges. Kinsey keliavo po visos Amerikos universitetus, būtent universitetus, ir dėstė jauniems žmonėms savąją teoriją. Now, the young men in all of these colleges readily accepted this idea. Ir jaunimas universitetuose jau buvo pasirengęs priimti tą idėją. They were being told that they could have unlimited sexual freedom without consequences. Nes matote, jie buvo mokomi, kad jie gali turėti seksualinę laisvę be jokių pasekmių. But the rest of society wasn't quite ready for this idea. O likusioji visuomenės dalis nebuvo pasiruošusi šitai idėjai. But the gay movement knew that it still needed to push further to get more acceptance for this idea of unlimited sexual freedom. Judėjimas žinojo, kad jie turi skverbtis dar giliau, dar stiprinti savasias pajėgas, kad visuomenė juos priimtų išskėstomis rankomis. And so in 1953, taigi 1953 metais, a man named Hugh Hefner, žmogus pavardė Hugh Hefteris, he started the international pornography movement with Playboy magazine. Pradeda tokį tarptautinį judėjimą vadinamą Playboy žurnalas. And Hugh Hefner admitted that he was using Alfred Kinsey's ideas to start his publication. Ir Hugh Hefneris pripažino, kad jis naudojosi Alfredo Kinsey'o idėjomis sukurdamas tą žurnalą. He said that Alfred Kinsey was the philosopher and I am the pamphleteer. O jis sakė, kad Alfredas Kinsey buvo filosofas, o aš esu pamfletininkas. And so what he did is he took this idea of unlimited sexual freedom and he put it in a magazine with pictures of naked women in order to promote it
to the blue collar, to the working class men. Ką jis padarė, jis paėmė šitą idėją, seksualios laisvės idėją, kuri yra visiškai nevaldoma. Ir ją išvystė Playboy žurnale, kuris spausdindavo nuogas moteris, labai, kurios labai patikdavo paprastiems darbo žmonėms. Now, so now all the young men and the older men had all come, or many had come to join Alfred Kinsey's thinking. Ir koks buvo rezultatas? Tiek jauni vyrai, tiek seni priima Alfredo Kinsey'o idėją. And in the late 1950s, ir 1955-59 metais, the women's movement in America was still fighting against this. Against? Against. The women were still fighting against this idea of sexual freedom. Moteris vis dar tebekovojo prieš šitą seksualinę laisvę. And they were saying, no, the men need to be marrying their wives, they need to be staying home and helping to raise the children. Jos tvirtino, kad vyrai turi būti susituokę, turi laikytis namų, turi padėti auginti vaikus. And they said pornography is making women into sexual objects. Ir jos tvirtino, kad pornografija, būtent šitas leidinys Playboy'us, žemina moters orumą. But the women's movement at this time was then taken over by lesbians. Bet tuo metu, gale 1950 metų, ta moterų judėjimą perima lesbietės. And radical feminists. Ir radikalios feministės. And what these lesbians and radical feminists were saying. Dabar žiūrėkime, ką tos lesbietės ir radikalios feministės sako. Is true freedom for women. Tikroji moterų laisvė means being able to do what the men are doing. Reiškia, kad moteris gali daryti tą patį, ką ir vyrai daro. And gradually, especially the younger women, began to accept these ideas. Ir palaipsniui laikui bėgant, ypač jaunosios moteris pradeda priprasti ir priimti šitas idėjas. And so in the early 1960s, ir pradžioje 1960 metų, we started seeing big changes in American society. Matome didelius pokyčius Amerikos visuomenėje. The men were going from woman to woman to woman to woman. Vyrai keičia moteris. And the women were going from man to man to man to man. O moteris keičia vyrus. And the sexual revolution had begun. Prasidėjo seksualinė revoliucija. Now what happened is there began to be so many children being born that it was threatening the gay plan to transform society. Kas įvyko, kokios pasekmės, gimė tiek daug žmonių, tiek daug vaikų, kurie kėlė grėsmę homoseksualistų bendruomenei. Because the more the children were being born, the more the necessity of family was being felt. Ir kuo daugiau vaikų gimė, tuo daugiau reikėjo sukurti šeimų. And so there arose a very powerful movement for contraception in America. Ir 1966 metais išaugo nepaprastai didelis poreikis vartoti kontracepcinės priemonės. And in 1966, the United States Supreme Court granted contraception on demand for any reason in America. Granted, yes. Granted, allowed. Aukščiausias teismas Amerikoje šitais metais, 66 metais, suteikė teisę vartoti kontracepcinės priemonės visada, reikia, kada reikia ir kada nereikia. Now, people have different ideas about contraception in today's world. Žmonės buvo pasimetę, šiandien atsiprašau, žmonės įvairiai suvokia, kas tai yra kontracepcinės priemonės ir kam jas reikia naudoti. The Catholic position is that it's always wrong. Katalikai užima tokią poziciją, tai yra neteisinga, negerai. Other denominations
accept it in varying degrees. Kitos denominacijos kažkiek tai priima. But there can be no question that the only reason that we have contraception on demand. Bet jokio klausimo nekyla, kodėl išaugo šitų kontracepcinių priemonių poreikis. Is so that people can engage in fornication without producing children. Tai jos buvo sukurtos tam, kad žmonės galėtų sanguliauti ir be jokių pasiekmių, nebus vaikų. And who is served by this goal? Ir kam pasitarnavo šitas tikslas? It's only served by people who want to have a society in which that is put sexual freedom at a more important value than family. Ir pasitarnavo tai žmonių daliai, bendruomeniai, kuri galvoja, kad seksualinė laisvė yra svarbiau už šeimą. And, but here's the problem, is that even when people use contraception, it doesn't always work. Bet problema iškyla, nes pasitvirtina, kad nors žmonės ir vartoja kontracepcinės priemonės, ne visada pasiteisina jos. And many people don't use it even when it's available. Ir dauguma žmonių jomis nesinaudoja, nors galima laisvai jomis naudotis. And so there are still many babies being born that were unwanted by their parents. Ir šiandien daug kūdikių gimsta, kurie yra jų pačių tėvų nelaukiami. So in 1973 there was a court case called Roe versus Wade in America. Roe versus Wade. 1973 metais atsiranda Roe prieš Wade. Teismo byla. Because if contraception isn't enough and you must have a society that embraces sexual freedom, you have to have a backup plan. Reiškia, jeigu kontracepcinių priemonių nepakanka, o tau vis tik norisi seksualinės laisvės, reikia kažko, kas paremtų visą tai. And the backup plan is, of course, abortion. Ir kita šito plano dalis arba kaip atrama yra abortai. So Griswold versus Connecticut, this stands for contraception, and Roe versus Wade is the case about abortion. Taigi mes turime kontracepcinės priemonės ir prieš ir abortus, atsiprašau. And so you can see, even by the middle of the 1970s, the culture war was already raging in America. Taigi matome, kad nesulaukus 75 metų kultūrinis karas tiesiog pradeda siautėti Amerikoje. And leading up to this, there were some other attacks that happened. Ir pakeliui iki šito laiko buvo kiti puldinėjimai. There was, of course, and you couldn't even get this far if you hadn't, as a society, lost respect for the sanctity of marriage. Taigi visuomenėje atsitiko taip, kad nebebuvo pagarbos santukai. And then in the mix here was also in 1971 metais, in California was the first no-fault divorce. Kalifornijoje the no-fault divorce case law. Įvyksta no-fault divorce. Kad no-fault. No fault. I no fault. Skyrybos be kaltės. Which meant that up until this time, that no one could get divorced unless they could prove adultery or some other very good reason. Ne viena šeima negalėjo išsiskirti, jeigu ji negalėjo įrodyti, kad vienas iš santokinių paleistuvavo, arba dar kažkokia buvo, turėjo būti labai svarbi priežastis. And so what no-fault divorce means is divorce without finding fault with either party. Bet 1971 metais atsiranda įgalinamos yra skyrybos be jokios priežasties, be kaltės.
So that divorce is seen, or that the marriage contract is seen like a contract to buy a car. It has no importance. Taigi, tais metais į santuoką žiūrima taip pat lengvai kaip į automobilio nusipirkimą. Okay, so you can look and see, well, it wasn't until after 1973 that the homosexual movement came out of the closet. Tai įvyko prieš homoseksualistams išeinant iš savo slaptavietės. That they started in the 1940s. Prisiminkime, kad jie pradėjo 1940 metais. And it took them more than 20 years to be able to change the society. Jiems prireikė apie 20 metų, kad pakeistų visuomenės mąstyseną. They really they started becoming activists probably in the middle of the 1960s. So the gay movement became visible. Gėjų judėjimas buvo jau matomas maždaug 65-aisiais metais. Maybe sometime in there. Kažkur čia viduryje tarp tų metų. But after Roe versus Wade, they were came completely out of the closet. Bet po 1973 metų jie buvo atviri visuomenėje ir visi apie juos žinojo. And so all the things that were fighting in the culture war were already in place by the 1970s. Iki 1970 metų visa įvyko, ko homoseksualistai siekė. Abortion. Abortai buvo įteisinti. Pornography. Pornografija legali. The homosexual movement. Homoseksualistų judėjimas legalus. Disrespect for marriage. Ir nepagarba santuokai. And all of these things come from the very same place. Visi šitie dalykai kyla iš vienos vietos. They come from the abandonment of God's standard for the family. Tai visi šitie dalykai kyla iš to, kad paliekami Dievo standartai, jie padedami į šalį. And of course, God's standard for the family is that sexuality belongs inside of the covenant of marriage. Ir Dievo standartas šeimai byloja štai ką, kad lytiniai santykiai galimi tik šeimos viduje, tarp santuokinio vyro ir žmonos. So it's the rejection of God's standard in favor of the gay standard of sexual freedom without limitations. Taigi, Dievo standartai atmetami ir priimama seksualinė laisvė, kad galėtų pateisinti gėjų užmačias. Now, this movement is only getting started now in your country. Jūsų šalyje šitas judėjimas tik prasidėjo. And so you haven't seen the consequences that we have. Jūs dar nepamatėte pasekmių, kokias mes jau turime. But back when before all of this, these bad things happened. Bet prieš įvykstant tiems visiems blogiems dalykams, America was one of the strongest family-centered societies in the entire world. Visame pasaulyje amerikiečiai buvo pati stipriausia visuomenė, kai kalba eina apie šeimą. We had a society in which people were proud to allow their children to just go out in the neighborhoods and not even watch them. Mes buvome tokie laisvi ir tokios buvo mūsų stiprios šeimos ir santykiai tarp žmonių, kad mes leisdavom vaikus išeiti pas kaimynus, net negalvodami, kad jiems kas nors blogai atsitiks. We could leave our homes without even locking the doors. Namų nerakindavome. And there were everywhere you looked, there was family and parents with children and grandparents together. Kur tik pasisukdavai, matydavai šeimą su vaikais, su seneliais. And we had a society in which there was such prosperity that every family could have the mother could stay at home with the children and everyone could survive on one income. Mes buvome sukūrę tokią visuomenę, kuri klestėti klestėjo. Motinai, auginančiai vaikus, nereikėjo eiti į darbą. Užtekdavo tėvo atlyginimo. And the children were blessed
by having both of their parents there, loving them and caring for them throughout their childhood. Vaikai buvo palaiminti, turėdami ir tėtį, ir mamą, kurie rūpinosi jais, kurie mylėjo juos. There was very little crime. There was very little drug and alcohol addiction. There was very little mental illness. Ir mažai tebuvo nusikaltimų, mažai kas vartojo narkotikus, mažai kas gėrė alkoholį ir kriminalinių nusikaltimų taip pat buvo labai labai mažai. But after all of these things would produce predictable bad results. Taigi visi šitie išvardyti dalykai atnešė jau iš anksto numatytus blogus rezultatus. And that there's a scripture in the book of Romans. Laiške romiečiams yra viena vieta. In the first chapter of Romans, where God is talking about how a person or a society disintegrates. Kur Dievas, pirmame skyriuje Dievas kalba, kaip asmuo, žmogus integruojasi į visuomenę. And it says that the truth of God is revealed from heaven in the created order of things. Ir jis ten rašoma, kad Dievo tiesa įsitvirtina žmonėse per dieviškąją tvarką. And this is just a self-evident truth. We can all see the design in our bodies, in the way that the plants grow, in the stars in the heavens. We can see the design of God all around us. Kai mes apsižvalgome aplinkui, mes matome, kad Dievo modelis visur gali būti matomas. Ir pažvelgime į žvaigždes, ten yra modelis. Pažvelgę į save, mes atrandame irgi dizaino modelį. Augaluose irgi matome tam tikrą tvarką, kaip jie auga, kaip jie vystosi. And even says that this truth is so clear. Ir parašyta, kad ši tiesa yra tokia aiški. That people who fail to recognize it have no excuse. Kad žmonės, kurie to nepamato, neturi jokių pasiteisinimų. But people will suppress the truth in unrighteousness. Bet žmonės užgniauš šitą tiesą ir ateis neteisumas. They want to be able to have sexual freedom without limitation. Jie norės turėti seksualinę laisvę be jokių ribų. They want other things that they won't have other appetites in their flesh that they want to pursue, and they don't want to be restricted by the design of God. Jie sieks kitų dalykų, kurie patenkins kūniškus geismus. And what happens is that their minds become darkened. Ir kuo labiau žmogus tai darys, tuo labiau jo protas užtems. And that over time they are then given over to what the Bible calls a reprobate mind. Ir galiausiai jie turės ištvirkusio arba pasileidusio žmogaus mąstyseną. Now, the reprobate mind is the mind that is so filled with darkness and error that it can't understand the truth anymore. Ir ta ištvirkėlio protas yra toks, kad jis nebesupras tikrosios tiesos. And in this first chapter of Romans, the example given by God. Ir pirmame romiečiams skyriuje pateikiamas pavyzdys. For the reprobate mind. Kas tai yra iškrypęs protas? Is the homosexual. Tas iškrypęs protas atstovauja homoseksualisto protą. Because the homosexual can see the design of God in his own body. Homoseksualistas, žvelgdamas į savo kūną, jis mato Dievo modelį savyje. He can see in his own body that he's made for a heterosexual purpose. Jis tikrai mato, kad jo kūnas yra skirtas heteroseksualiems dalykams. But he turns away from the truth. Bet jis nusigrėžia nuo tiesos. And engages in a perversion. Ir pasiduoda iškrypimui. And the scripture then says, and this is the most important part for our lecture. Ir toliau raštas byloja, ir tai yra labai svarbi dalis šitai paskaitai. It says that he receives in himself the penalty of his error, which is due.
ir jisai prisima savyje tą paveldėtą bausmę, kuri jau ir ateina ant jo galvos. So in other words, that the penalty for error comes from the sin itself. Ir ta bausmė ateina, kyla iš pačios nuodėmės. That it's predictable. Ir tai yra numatoma, matoma. That if it's like if you take a bottle of poison. Taigi, jeigu paimsime butelį nuodų. And you look on the bottle and says don't drink. Ir užrašyta ant etiketės negerkite. And you take and you drink it anyway. O jūs nepaklausote ir išgeriate. It's not God's fault when you die. Ne Dievo kaltė, kad jūs mirštate. It's your own fault because you did something that you knew you shouldn't have done. Tai jūsų pačių kaltė, nes jūs padarėte tai, ko jūs neturėjote daryti. And God has given us a design of families as well. Ir Dievas mums davė šeimos modelį. And right in the book of Genesis, right at the very beginning of the Bible. Pradžios knygoje, pačioje Biblijos pradžioje. It says he's created us male and female. Rašoma, kad jis sukūrė mus vyrus ir moteris. We're created male and female in his image. Pagal jo atvaizdą. He created Eve as a wife to Adam. Jis sukūrė Ievą žmoną Adomui. He didn't create her as a woman first and then make her a wife. He created her as a wife. Jis nesukūrė moters pirmiausia. Jis sukūrė iš karto ją kaip žmoną vyrui. And so right from the very beginning of the creation itself, we are given the design of how a family is supposed to be by God himself. Taigi pačioje kūrinijos pradžioje mes matome, kaip Dievas pateikė šeimos modelį mums, kaip jis žiūri į šeimą. And when we follow God's design, we get good results. Ir kai mes sekame šito modeliu, mes gauname gerus rezultatus. When we reject his design, we get bad results. O atmetę jo modelį, gauname blogus rezultatus. The result of a husband and a wife coming together in a sexual union is a baby. Kai santuokinis vyras su savo žmona turi lytinius santykius, pasekmė viso to yra kūdikis. It's the greatest gift that any couple can ever have. Tai yra pati didžiausia, puikiausia dovana, kokią tik bet kokia pora gali turėti. Even stepping back before that, when a husband takes to himself a wife. Netgi žiūrint iš šitos pusės, kada vyras parsiveda žmoną. She is the greatest gift that he will ever have in his life. Ji jam yra pati didžiausia, puikiausia dovana, kokią jis kada nors yra turėjęs savo gyvenime. And that is something that is given to us by God. Ir ši dovana yra duota paties Dievo. If we honor that, jeigu mes gerbėme šitą dovaną, and we respect that in ourselves, ir savyje mes jaučiame begalinę pagarbą tai dovanai, we are living the design that he's made us to live in. Mes patenkame būtent į tą patį modelį, kokį jis ir sukūrė ir kuriame mes turime gyventi. And we reap blessings in our lives that are just unfathomable. Ir mes pjauname puikius palaiminimus savo gyvenime. And when that husband and the wife have their child, that child is once again a tremendous blessing. Dar kartą pasikartosiu, kai santuokinis vyras su savo žmona susilaukia kūdikio, tas kūdikis yra pats didžiausias palaiminimas jiems, pati puikiausia dovana. And if they work together the way God designed them to. Ir jeigu jie kartu bendradarbiaudami dirba taip, kaip Dievas jiems yra liepęs, taip, kaip Dievas juos yra sukūręs. To love and to nurture their children. O Dievas liepia mylėti ir globoti, auginti savo vaiką. Then the blessings that they receive from the love of their children and the joy of their home is enriching to their hearts. Tada jie susilaukia palaiminimo iš to vaikelio, į begalinę džiaugsmą
tas vaikelis atneša. Ir jų širdyse yra meilė, pasididžiavimas, džiaugsmas. And the home that is built on this kind of philosophy is a place of safety. Ir tie namai, kurie sukurti būtent sekančią filosofiją, yra labai saugi vieta. Not just for the people that are living in it. Ne tik tiem žmonėms, kurie gyvena tuose namuose. But for the people that are living around it also. Bet ir žmonėms, kurie juos supa aplinkui, gali būti kaimynai. Because that husband and that wife are always looking to make sure that their community is a safe place for their children. Nes tėtis su mama visada jie žvalgosi po visą tą rajoną, norėdami įsitikinti, ar tai yra saugi vieta jų vaikams. And in a home like this, there's always extra love for the other children that are in the neighborhood. Ir tokiuose namuose visada yra daugiau meilės kaimynų vaikams, kurie ateina į tą kiemą. And they're always looking to assist and enrich the lives of the people that live around them. Ir tokia šeima visada nori praturtinti kitų kaimynų gyvenimą, rodydami savo meilę. And when you have a community of families that have this kind of health, it has a stability that is unlike anything else in the world. Ir kai jūs sukūrėte šitokią bendruomenę, kuri yra pilna mylinčių šeimų, jūs jaučiate, kaip tai yra tvirta, kaip stabilu, kaip gera joje gyventi. And from communities like this, there is a stability that leads to prosperity. Ir žinote, kad stabilumas toks, būtent toks bendruomenėje, veda prie klestėjimo. That is the very foundation of a healthy nation. Ir tai yra pagrindas sveikai tautai. But let's look at what sexual freedom brings. Pažvelkime, bet dabar pažvelkime, ką seksualinė laisvė atneša. So, if instead of embracing this God's design, ir užuot priėmę Dievo dieviškąjį modelį, let's say a young woman decides that she accepts this idea of sexual freedom. Sakykime, kažkokia ta jauna moteris priima seksualinės laisvės modelį. So, instead of looking for a husband to be her one love for her life, užuot ieškojusi vyro, kuris bus vienintelis vyras jos gyvenime, she says, "Ah, I would like to just experience more of life." Ji pasako sau, o aš noriu patirti gyvenimo. And so she goes and has a sexual relation with someone. Ir ji eina ir turi lytinių santykių su atsitiktiniu vyru. And in that relation, there's always a bond that begins to happen in a sexual relation. Ir visada, bet kokie lytiniai santykiai mus tiesiog priveda prie tokio a uniting together. Yes, toks kažkoks ryšys, kuris susieja žmonės. It's and actually the Bible calls it calls a marriage one flesh. A husband and wife become one flesh. Biblijoje santuokinis vyras ir žmona yra įvardijama kaip vienas kūnas. And I'm going to set the microphone down for a minute to be able to show this. That when there is a sexual encounter between a man and a woman, the heart begins to weave together like this. God is beginning to make them one flesh. Kada įvyksta lytinis suėjimas, tada Dievas yra taip sutvarkęs viską, kada širdis to vyro ir moters pradeda plakti vienu ritmu. And God is expecting and intending them to unite together and join in a union for their whole lives. Ir tada Dievas vylėsi, tikisi, kad ši pora susijungs ir taps viena visam gyvenimui. But if either the man or the woman is only using this as an opportunity to satisfy the appetite of their flesh. Bet jeigu vyras ar moteris panaudoja lytinius santykius, kad galėtų patenkinti savo kūniškus geismus, then when they're no longer feeling satisfied with that partner, they will tear
the fabric that's been woven together and go somewhere else. Ir tada jie atsiplėšia savo širdies pusę, pasiima iš to, kas pulsavo kartu, ir jie eina kažkur kitur. Vienas iš jų eina kažkur kitur. And so the next time, let's say the same young woman, she's now on her fourth relationship. Sakykime, vėl ta jauna moteris jau turi ketvirtąjį partnerį. And what could have been a bond like this? Kas galėjo būti kaip tvirtas ryšys? Is now there's so much scar tissue in the heart that it's like this. Ir tampa kaip sudraskytas skuduras. And there becomes a hardness of the heart. Ir širdį užgula begalinis sunkumas. And you can see in the faces of the people that live this kind of lifestyle. Pažvelgę į veidus, jūs galite iš karto pasakyti, kad būtent tas žmogus gyvena tokį gyvenimo stilių. You can see the hardness in their face. Matai tą sunkį, sunkumą veiduose. They can't trust as much. Jie negali pasitikėti taip, kaip jie norėtų pasitikėti. And they've been wounded every time that they've done this. Ir kiekvieną kartą, kai jie sueina į tos lytinius santykius, jie yra sužeidžiami. And let's say that in this process that all of a sudden a baby. Įsivaizduokime, jeigu šitame procese atsiranda kūdikis. And now even if the man and the woman are now together. Netgi tuomet, kai vyras su moterim nutarė gyventi kartu, no security, nėra jokio saugumo. Because both of them know, nes abu jie žino, that they each believe in sexual freedom. Kad tiek jis, tiek ji tiki seksualinę laisvę. And what will keep this person here? Tai kur yra garantijos, kad vienas iš partnerių tikrai pasiliks šeimoje arba kartu? So there's always a kind of anxiety. Ir visada kyla nerimas. And even if they decide to get married. Netgi tuomet, kai jie nutarė susituokti. There's still the knowledge that they have lived with this other philosophy. Ir pasilieka atminime, kad jie abu gyveno prieš tai, prieš santuoką, vedami tos filosofijos, seksualinę laisvę. But then the question comes. Iškyla klausimas. Shall I keep this baby? Ar or shall I kill it? Ar man pasilikti tą kūdikį, ar užmušti jį? If I tell this man that I'm now pregnant, will he think I'm trying to make him marry me? Jeigu aš pasakysiu tam vyrui, kad aš pastojau, esu nėščia, tikriausiai jis pagalvos, kad aš verčiu jį vesti mane. And suppose the woman says, yes, I will even keep this baby, even when the man leaves. Sakykime, kad, tarkime, kad moteris nusprendžia išlaikyti, išnešioti tą kūdikį, netgi tuomet, kai tas vyras paliks ją. So now she's living with a child, without a husband, and without a father. Dabar ji gyvena tik su vaiku, be santokinio vyro ir be vaiko tėvo. She can't work in a job to take care of herself. Ji negali dirbti jokio darbo, kad išsilaikytų. So she has to be supported by the state. Ji turi išlaikyti valstybę. And everyone else has taxes have to be raised in order to take care of her because the child's father is not there. Ir valstybėje mokesčiai auga vien dėl to, kad yra vis daugiau ir daugiau tokių vienišų moterų. Valstybė turi išlaikyti vaikelius. And then when you have thousands and thousands of children who are being raised in this kind of a setting. Ir kai jūs turite tūkstančius vaikų, kurie būtent šitokiu būdu auga. What happens to these children? Kas atsitiks su šitais vaikais? They don't all turn out to be criminals, certainly. Ne visi taps nusikaltėliais. But how many more do? Bet kiek daug iš jų tokiais taps? That are coming from a home that is coming from this kind of soil instead of the other kind of soil. Jie išaugo dirvoje, kuri yra visai kitokios rūšės,
negu Ana geroje šeimoje. And that's what happened in my country. Tai ir atsitiko mano šalyje. Because from the 1970s there were tens and hundreds of thousands of babies being born in families without a husband and a father. Po 1970 metų buvo 10,000 vaikų, kurie gimė ne šeimose. And then they began, as they grew, they began having many more problems than the generation before it had. Ir augdami, jie turėjo susidūrė su daug daugiau problemų negu buvo susidūrusi prieš jos buvusi karta. And these were problems like drug addiction, alcoholism, mental health problems. Narkomanija pradėjo kankinti, alkoholizmas, psichinės ligos pradėjo atakuoti. Criminal behavior. Ir tas nusikaltėliška tokia elgsena. Sexually transmitted diseases. Lytiniu būdu plintančios ligos atėjo. And now this, we're in the third generation after the sexual revolution. Dabar jau yra trečioji karta po seksualinės revoliucijos. And every generation that follows, the children are more and more corrupt in their thinking. Ir kiekviena karta, kuri augo po 1970 metų, turi vis labiau ir labiau sugedusi iškreiptą protą. About 10 years ago, the grandchildren of the sexual revolution began to start shooting each other in the high schools. Maždaug prieš dešimtmetį vaikaičiai šitos seksualinės revoliucijos mokyklose pradėjo vieni kitus šaudyti. There are so many young people that are filled with so much pain and hatred, they don't know where to turn. Yra tiek daug jaunų žmonių, kurie tiesiog pritvinkę yra begalinio skausmo ir neapykantos, ir jie nežino, iš kur tie dalykai ateina. And the sexual perversions that have come from the idea of sexual freedom with no limitations. Ir dabar nebėra jokių ribų seksualiniam iškreipimui, kuris atėjo iš seksualinės laisvės idėjos. In the newspapers in the United States, in the family newspapers. Jungtinėse valstijose yra šeimos tokie laikraščiai. You can read stories of children as young as 10 and 11 years old. Galite pasiskaityti įvairiausių pasakojimų, kuriuos rašo vaikai, kuriems 10 metų, 11. Who are part of clubs of school children. Kurie priklauso moksleivių klubams. Who engage in oral sex with each other on the school buses on the way to school. Kurie užsiminėjo oraliniu seksu, važiuodami į mokyklą ir iš mokyklos. And we've reached a point of insanity now. Mes jau esame prie beprotybės tašką, ribą. Today I went and gave a lecture at the Technical University. Šiandien aš skaičiau paskaitą Gedimino technikos universitete. And I wanted to, at the beginning, to find out how far the gay movement had been working to change the minds of your students. Paskaitos pradžioje aš norėjau pasižiūrėti, įsitikinti, kiek gėjų judėjimas jau yra palietęs jaunuomenę universitetuose. And I asked a few questions. Aš uždaviau keletą klausimų studentams. And I believe that there are probably about 20% of those students that have already begun to believe the lies of the sexual revolution. Ir aš pamačiau, kad apie 20% ten esančių studentų jau patikėjo gėjų judėjimo idėjomis. And they, when some of them were openly hostile to my message. Keletas iš jų tiesiog atvirai buvo priešiškai nusiteikę prieš tą, ką aš kalbėjau. And I tried very carefully to teach them the truth about some of the things that the gays have been telling them.
Ir aš stengiuosi labai delikačiai taip kalbėti tas tiesas jiems. And I'm telling you, they didn't want to hear it. Pasakysiu jums, jie visai nebuvo linkę klausytis. And so you have a job here to protect yourself from what happened in my country. Jūs turite stipriai paplušėti, kad apsaugotumėte save ir savo vaikus nuo tų dalykų, kurie jau įvyko mano šalyje. How are you going to do this? Kaip jūs tai padarysite? It's not going to be easy. Nebus lengva. You're going to have to work together as a group. Jums reikės dirbti kartu, susivienijus į vieną grupę. You're going to have to begin taking a strong position about the truth of what God has, how God has told us to live. Jums reikės užimti labai tvirtas pozicijas ir skleisti tą tiesą, kurią mums davė Dievas. There's really no power in appealing to tradition. Nėra, kai mes kalbame apie tradicijas, nėra jokio poveikio, galbūt jėgos tokios didelės. Traditions can change. Nes tradicijos gali keistis. But there is tremendous power in appealing to design. Bet begalinė jėga glūdi, kai mes kalbame apie modelį. That we live within a design and according to a design. Kad mes gyvename viduje to modelio ir pagal tą modelį. And you don't need to be a religious person to accept this. Ir jums nebūtina būti religingu žmogumi, kad jūs tą priimtumėte. But it was probably going to help if you're a religious person in order to be able to teach it. Bet jeigu jūs esate tikintis, jums labai padės šita teorija, kai jūs mokysite kitus. The homosexual movement has been winning for more than 60 years. Jau visas 60 metų kaip homoseksualistų judėjimas laimi. Because they have a vision for the future. Nes jie turi ateities viziją. They are proactive in what they do. Jie yra nepaprastai aktyvus tose darbuose, ką jie daro. All the way back to Harry Hay in the 1940s. Pradedant nuo Henry Hay 1940 metais. They have been teaching their activists. Jie moko arba apmoko savo aktyvistus. That we must defeat Christianity. Kad mes turime įveikti krikščionybę. We must defeat the view that sex belongs within marriage. Kad mes turime nugalėti tą požiūrį, kad lytiniai santykiai priklauso tik tai santuokai. And we must replace it with a different view, a different morality. Ir mes turime pakeisti šitą požiūrį kitų požiūrių. That embraces sexual freedom. Ir tas požiūris priims seksualinę laisvę. And they have used all the tools, powerful tools. Ir jie vartoja labai galingus tokius veiksnius įrankius. Like pornography and abortion. Kaip pornografija, abortus. And the promotion of this idea of sexual freedom as something valuable to seek after. Ir jie skatina tą seksualinę laisvę kaip priimti kaip vertybę ir kurią reikia užkariauti, kurią reikia priimti. Hey, and we all see it. It's in all the advertising around us. It's very enticing. Tai yra labai toks viliojantis dalykas. Mes visi matėme reklaminės medžiagas. Why has our side been losing? Kodėl mes pralaimime? Our side has been losing because we have been acting like conservatives. Todėl, kad mes elgiamės kaip konservatoriai. What do conservatives do? Ką konservatoriai daro? Conservatives conserve. Konservatoriai užkonservuoja. Conservatives, konservuoja. They draw lines. Jie braukia linijas tokias. We're not going to move. Mes stovėsime čia ir nežingsnio pirmin. We're going to protect this ground that we're standing on. Mes ginsime šitą vietą, šitą žemę, kurioje stovime. It's a completely defensive strategy. Tai yra iš tikrųjų tokia gynybinė strategija.
In America, the conservatives drew a line in the sand when the gays came forward and started attacking the sanctity of marriage. Ir Amerikoje tas ir įvyko. Konservatoriai smėlėje, atsiprašau, nubrėžė liniją, kai pradėjo gėjų tas judėjimas pulti, atakuoti juos. And for the first few battles, they won. Ir they won the first few battles against the gay movement. Kaip ten bebuvę, bet konservatoriai šiek tiek laimėjo, keletą kovų laimėjo prieš gėjų. And so what did they do? They stepped back and they drew a new line. Tada po to laimėjimo jie ką darė? Jie atsitraukė atgal ir nubrėžė dar vieną liniją. So then the gay movement came forward and began pushing contraception on demand. Ir kai gėjų judėjimas pradėjo jos stumti. So that was even to go backwards, goes to pornography. They began pushing the pornography. Ir kai pradėjo the team with no offense can never win. Kad komanda, kuri nepuola, niekada nelaimės. The best you can ever have is a tie. A tie, an equal score. Geriausia, ką jūs turėsite, tai bus lygiosios. And so if you're going to win this battle here, you have to have a vision for the future. Jeigu jūs šitą kovą laimėsite šiandien, jūs turėsite viziją ateičiai. Your goal cannot be just to stop the homosexuals. Jūsų tikslas negali būti sulaikyti, suturėti homoseksualistus. If you think that your purpose is just to stop the gay pride parade, jeigu jūs galvojate, kad jūsų tikslas yra sustabdyti gėjų paradą, you can probably win that battle. Galbūt ir laimėsite. And then you'll go home and you'll be patting yourself on the back. What a great job. Į namus save girsite. And you know what the gays are going to do? O žinote, ką tada gėjai darys? They're going to get back in their war room together. Jie susirinks į savo karo kambarį. And they're going to say, what did we do wrong? Jie tada pradės aptarinėti, ką jie netai padarė. You know, next time we need to silence that person. Ir tada jie nutars, kitą kartą mums reikia nutildyti tą žmogų. And we need to get an ally of this person. Ir susidraugauti turime su anuo. And we'll bring in some EU support to come with us the next time. Ir kitą kartą mes gausime paramą iš Europos Sąjungos. And then half the people that were with you the last battle, they'll stay home the next time. Ir kitą kartą tie, kurie padėjo jums kovoti šitas kovas ir laimėti, namuose pasiliks, kitą kartą pasiliks namuose ta dalis. And that's why the gays always win against conservatives. Tai yra štai kodėl gėjai visada laimi prieš konservatorius. We cannot be conservatives in this battle. Šitoje kovoje mes negalime būti konservatoriais. What is our vision for the future? Kokia mūsų vizija ateičiai? Our vision for the future is a family-friendly society. Mums reikia sukurti visuomenę, kuri palaiko šeimą, kuri yra draugiškai nusiteikusi šeimai. It's where family šeima is treated as the most important institution of the society. Mums reikia sukurti tokią visuomenę, kur į šeimą žiūrima kaip į pačią svarbiausią visuomenės grandį. Now, what's the most important institution in society today? What would people think? Kas jūsų visuomenėje šiandien yra svarbiausia? Economics. Ekonomika. Business. Verslas. National defense. Šalies apsaugojimas. Where is family on that list? O jeigu mes rašysime viską, tokį sąrašą sudarysime, kurioje vietoje atsidurs šeima? I don't know, but it's not number one. Nežinau, bet tikrai ne pirmo numeriu. If you want to defeat the homosexual movement, jeigu jūs norite įveikti homoseksualistų judėjimą, you set your goal to make family the most important institution in society. Jūsų tikslas yra, kad šeima būtų pirmoje vietoje visuomenėje. And what you want to happen,
the goal. Koks jūsų tikslas? Is that every law that's passed. Kad tikslas toks, kad kiekvienas išleidžiamas įstatymas, priimamas įstatymas. That the first consideration for every law. Ir kiekvieno išleidžiamo įstatymo žvilgsnis būtų. Is how will this law affect the families of this nation? Nukreiptas tik į šeimą, kiek šitas įstatymas paveiks šeimą. Any law. Bet koks įstatymas priimtas turi būti priimtas tokiu būdu. Even if it's a traffic law. Jeigu taip įstatymas bus susijęs su transportu. You want family to be so important to every politician. Jūs turite padaryti taip, kad kiekvienam politikui šeima būtų tokia svarbi. That when they're sitting down trying to decide how to design the neck the street like the, how the street traffic is going to go. Jog jie prisėdė galvą surėmę, kai galvos, kaip kokiomis gatvėmis turės važiuoti tas autobusas ar troleibusas. They will be thinking what would be best for the families in that neighborhood. Jie turėtų galvoti, o kaip būtų geriau šeimai gyvenančiai tame rajone, toje gatvėje. And you want every businessman. Ir jūs turite norėti, kad kiekvienas verslininkas. When he is thinking about his advertising to the community. Kai jis galvoja apie reklaminius skelbimus bendruomenėje toje. You want him to be thinking. Jūs turite pasiekti, kad jis galvotų. What will the families think of this advertising? Ką pagalvos šeimos apie šitą reklamą, jeigu aš reklamuosiu tą ar aną? How is this going to affect the children who might be seeing this image? Kaip šita reklama paveiks vaikus, kai jie pamatys, kas toje reklamoje reklamuojama? And then the community organizations. Ir visos organizacijos esančios toje bendruomenėje. When they're thinking about how can we make our communities better? Kai galvos, kaip bendruomenės gyvenimą padaryti geresniu. The first thing they will think of. Pirmas dalykas, apie kurį jie galvos, tos organizacijos galvos. Is promoting and strengthening marriage. Bus tai, kad tos organizacijos turi norėti paremti ir stiprinti santuką. And imagine a future Vilnius. Įsivaizduokite Vilniaus ateitį. Where everywhere you turn in the community. Kur tik jūs bepažvelgsite, bet kokia bendruomenė, bet kokia savivaldybė mūsų kalba. You see images that are designed to support and to strengthen and to applaud healthy families. Jūs pamatysite, kad žvilgsnis toje bendruomenėje yra nukreiptas tik tais į šeimą, kad ta bendruomenė arba ta organizacija nori paremti šeimą, sustiprinti ją, padėti jai. You want the children in the schools from the youngest ages being prepared to go into a life in which they will find a husband or a wife that they will live with for their lifetime. Jūs turite norėti, kad vaikai būdami dar visai mažiukai, jau žinotų, kad jų gyvenimo tikslas yra tik vienas santuokinis vyras, viena žmona ateityje, kad jie sukurs stabilią šeimą, mylinčią šeimą. And you want when the children reach the age when they begin thinking about sexual things. Ir jūs turite norėti, kad kai vaikai paaugs, kai jie pradės galvoti apie lytinius santykius. You want the education and the culture to be guiding them in a way of thinking that is oriented toward marriage. Tiek švietimas, tiek visas kultūrinis gyvenimas turi būti taip organizuojamas, kad būtų nukreiptas tik į santuoką. You want to identify the businesses that are in your community that are harmful. You want to identify the harmful businesses. Mm-hmm. Ir jūs turite norėti atskleisti tą verslą arba tas organizacijos, kurios yra žalingos šeimai. And you want to shut them down or push them out. Ir jūs turite norėti uždaryti tokias organizacijas,
tokį verslą ir iš vis panaikinti. I'm staying at the Rival Hotel. Aš dabar esu apsistojęs kartu su žmona Rival viešbutyje. Right across from the front door is a strip club. Šalia paradinių durų yra striptizų klubas. Across from the front door of one of the best hotels in the city. Tai yra pats geriausias vienas iš geriausių viešbučių mieste. Ir šalia durų paradinių striptizo klubas. Where are the Christians? Kur šito miesto krikščionis? How can this be? Kaip gali atsitikti? I thought this was a Catholic country. Aš tikėjausi čia rasęs katalikų šalį. Now, if the city wants to allow these things, at least make push them off into some other district where no one else has to look at them. Jeigu jau miestas ir nori turėti tokius klubus, tai tegu jie būna išstumti kažkur tai vienoje vietoje, raudonajame rajone, sakykime, už miestų ribų. Now, wouldn't it be better to have in that place to have an art gallery or to have some type of a wholesome business? Ar nebūtų geriau toje vietoje, kur dabar striptizų klubas, turėti meno galeriją arba kažkokią tai verslo įstaigą? So the idea is, taigi mintis tokia, that right now, kad dabar you take into your own mind, jūs turite savo prote the idea that I am going to make my city family friendly. Priimti tokią mintį, kad aš padarysiu viską, kad šitas miestas galvotų vien apie šeimą. And what you say, and what do I need to do to make that happen? Ir turime savęs paklausti, ką man reikia daryti, kad tai įvyktų. Do I need to become a journalist? Ar man reikia tapti žurnalistu? Do I need to become a politician? O gal politiku? Do I need to organize a committee of in my neighborhood? O gal man reikia kažkokį komitetą savo savivaldybėje suorganizuoti? Do I need to go and talk to the businessmen that I know and ask them to have a family friendly advertising? O galbūt man reikia nueiti pas žymų verslininką arba pas verslininką, kurį pažįstu, ir gal jis pradės reklamuoti draugišką šeimą? If as long as you have of true vision for the future. Ir tol, kol jūs turėsite tikrąją ateities viziją savo miestui. And you are dedicated to that vision. Ir jūs paskirsite savo gyvenimą šitai vizijai. There will be an unlimited number of opportunities for you. Staiga pamatysite, kad jums yra beribės progos, galimybės dirbti šitoje srityje. And the more you begin to live this way of thinking and teach it to others. Ir kuo daugiau patys gyvensite šitokį gyvenimo būdą ir mokysite kitus taip gyventi. Then you will actually be part of a movement. Jūs tapsite judėjimo dalimi. That will produce a good thing at the end. Kuri regės labai gerų dalykų pabaigoje. And so if that you step forward with this vision. Taigi jūs išėjate į priekį, žengite į priekį, turėdami tokią viziją. And tomorrow the rainbow event starts. Ir rytoj turi prasidėti vaivorykštės renginiai. And you do whatever it is during that time that you feel will be beneficial. Ir jūs darysite viską, kad galėtumėte prisidėti, aišku, ne prie šito darbo, bet prieš tą darbą. And let's say you even stopped it. Stop. Let's say that by taking action you stopped the rainbow week from happening. Taigi, jūs galite imtis kažkokių veiksmų, kurie sustabdys šitą vaivorykštės veiklą. The next morning, kitą rytą, you would wake up. Atsibusite. Say, what's next to do? Ir paklausite savęs, kai where do we go now? Kur man dabar žengti? Tą jau įveikiau, tą padariau. What is the very next thing we could do to make this community more family friendly? Ką dar galėčiau padaryti, kad šita bendruomenė pritartų šeimai ir būtų ir paremtų šeimą? You won't be going home thinking you've done your job. Tikrai negrįžti į namus galvodami, kad viskas padaryta jau. Because you've taken on a job that can never really truly be done. Nes jūs ėmėtės darbo, kuris yra be pabaigos.
There's always something more that you can do. Visada jūs atrasite vis daugiau ir daugiau darbų šitoje srityje. It's like life in your marriage or your family. Tai yra panašu į gyvenimą, į jūsų pačių gyvenimą šeimoje. No matter how good your marriage is. Nesvarbu kaip kokia graži jūsų santuoka. No matter how happy your family is. Ir kaip jūs laimingi, kiek jūs laimingi šeimoje. There are always things that you can do to make it better. Visada bus dalykų, kurie gali būti geresni jūsų šeimoje. And it's not something you just do to accomplish one goal. Ir neužteks užbaigti tik tais vieną tikslą. It's something that you do as a lifestyle. Tiesiog padarykite taip, kad tie tikslai sudarytų jūsų gyvenimo stilių. You keep learning how to do it and to do it better your entire life until you die. Kol mirsite, kiekvieną dieną mokykitės daryti dalykus geresniais. So, on the practical side, and I'll conclude with a few minutes of practical suggestions. Taigi, šiek tiek praktiškų patarimų prieš baigdamas noriu pasakyti. We are forming Defend the Family Lithuania. Mes formuojame apginkime arba apsaugokime šeima Lietuvoje tokia grupė. This is an organization. Tai yra organizacija. That will be seeking this goal. Kuri sieks įgyvendinti šitą tikslą šeima. And it will be helping to organize all of you. Ir it will be helping to organize everyone who agrees with this goal. Ir ši organizacija padės apjungti visus, kurie pritarė šitam tikslui. And the very first thing that we want to do is to make sure that if you share this goal, that we know how to reach you, that we know how to get a hold of you. Ir mes norėtume pažiūrėti, ar jūs norite, ar jūs pritarėte šitam tikslui, kad mes galėtume susisiekti su jumis. So if you believe in the things that I've been talking about, jeigu jūs tikite tuo, ką aš čia kalbėjau jums, and you would like to work together toward this goal. Ir jūs norėtumėte bendradarbiauti, dirbti kartu siekiant šito tikslo šeima? Then I would like you to write down your name and address, telephone number and email on a piece of paper and give it to one of the people that helped set up the meeting. Miroslavas. Norėčiau, kad jūs ant popieriaus lakšto arba skiautės užrašytumėte vardą, pavardę, adresą, savo telefoną ir elektroninį adresą. Ir atiduotumėte mūsų broliui Miroslavui. Yeah. One of the things that I learned in my career. Per gyvenimą išmokau tokių dalykų. Grassroots political activism. Taigi, eilinių žmonių politinės nuostatos arba agitacija. In the early days of my ministry, kai aš pradėjau tarnauti, I was the communications director for the Oregon Citizens Alliance. Aš buvau susisiekimo direktorius su tais, kurie būtent turėjo vieną mintį, idėją. The state of Oregon is about the size of the country of Lithuania. Tuo metu gyvenau Oregono valstijoje, kurios dydis panašus į Lietuvos dydį. And my organization, I worked for another man named Lon Mabon. Aš dirbau kitam žmogui, kurio pavardė buvo pamiršau. Lon Mabon. Lon Mabonas. And together we organized hundreds, I would say we organized tens of thousands of people together in one organization to stand up for the family in Oregon. Mudu kartu bendradarbiaudami apjungėme 10 tūkstančių žmonių į vieną organizaciją, kuri kovojo būtent už šeimą. And we were involved in different kinds of political campaigns for several years. Keletą metų mes buvome įsijungę į įvairiausias politinės kampanijas. And I would like to take the things that I learned about organizing and apply those things here.
Ir aš norėčiau tos organizacinį patyrimą perduoti jums dabar. And what I'd like to do is to be able to be in touch with you so that I can invite you to classes and seminars. Man būtina turėti jūsų adresus, kad aš galėčiau jūs pakviesti į seminarus, apmokymus. And to inform you about things that can be done if you want to work toward this goal. Ir informuoti apie tuos darbus, kuriuos reikia atlikti, jeigu jūs norite įgyvendinti šitą tikslą šeima. Defend the family Lithuania. Apginkime arba apsaugokime šeimą Lietuvoje, ši organizacija. We'll try to identify as many people who share our values as possible. Stengsis apjungti tiek daug žmonių, kiek tik įmanoma, kurie pritarė šitai idėjai. And we will try to have an influence on the politicians. Mes darysime įtaką politikams. The media. Žiniasklaidai. The schools. Ir mokykloms. And the business community. Ir taip pat verslo srityje. And we will use tactics that have been proven around the world to succeed. Ir mes naudosimės tokią taktiką, kuri jau yra įrodyta ir pasitvirtinusi pasaulio, visame pasaulyje. Ir ji yra labai sėkminga. And we will also ask you to donate money. Taip pat mes prašysime, kad jūs šelptumėte pinigais. To help make these things happen. Kad visa tai įvyktų. And so, tonight I wanted to be able to give you a lot of information. Šį vakarą aš jums suteikiau daug informacijos. So you would know how long this battle has been going on. Kad jūs žinotumėte, kiek ilgai ši kova tęsiasi. But also to know that because it's only started here, you truly have a hope to be able to defeat it. Kadangi tai yra pati pradžia šitoje šalyje, jūs turite viltį, kad galite nugalėti. And so with that, I want to thank you for coming out tonight. Aš labai dėkingas jums, kad šį vakarą atėjote. And I would be happy to take a few questions. Ir jeigu turite klausimų, labai norėčiau juos atsakyti. Destiny of Gerhard Rosbach led organization. Oh, okay. Norėčiau papasakotumėte apie Gerardo Rosbacho organizacijos likimą. Kuo baigėsi? The Gerhard Rosbach organization. Taigi. During World War I, per Pirmąjį pasaulinį karą, the stormtroopers on the battlefield šturmo tos grupės. In German, Sturmabteilung. Šturmo grupės. They were notorious for their valor and their brutality. Jie pasižymėjo brutalumu ir tokiu vyrišku, super vyrišku šturmu. Many of these became some of the early Nazis. Dauguma iš jų tapo pirmieji naciai. The Treaty of Versailles. Versalio sutartis. After World War I. Po pirmojo pasaulinio karo. Imposed a limitation on Germany. Tiesiog uždėjo limitus tokius Vokietijoje. Vokietijai. It said that Germany could have no more than 100,000 men carrying weapons. Ir apribojo Vokietijos Versalis sutartis, sakydama, kad Vokietija ginkluotų vyrų gali turėti 100,000 vyrų tik ginkluotų gali būti. And so that put tens of thousands of German soldiers out of work. Taigi tūkstančiai vokiečių buvusių kareivių tapo bedarbiai. But the German nationalists kept them organized by forming them into what were called Freikorps. Bet vokiečių nacionalistai nesnaudė, jie juos apjungė į tokias grupes vadinamas Freikorps. And one of the Freikorps
was Gerhard Rosbach's Rosbach-Bund. Ir vienas iš jų buvo Rosbach. Rosbach-Bund. Rosbach-Bundas. Yes. Rosbach's group became distinct from all the other Freikorps because he used brown uniforms. Šita grupė išsiskyrė iš visų Freikorps, kadangi jie vilkėjo rudais marškiniais arba rudomis uniformomis. They were left over from Germany's colonies in Africa that were lost during World War I. They left for? The Germans lost their colonies in World War I. Yes, pirmajame pasauliniame kare vokiečiai neteko daug kolonijų. And so all those brown uniforms were in the German war surplus stores. Ir visi tie uniformuoti rudai kareiviai buvo Vokietijoje. And so all of Rosbach's soldiers were dressed in brown shirts, and that's how they became known as the brown shirts. Ir visi Rosbacho, taip, teisingai pasakiau pavardę, kareiviai vilkėjo rudais marškiniais, todėl jie ir gavo pravardę rudmarškiniai. The Rosbach one was 100% homosexual. He himself. No, the whole group. Oh, all the group. The whole group. Visa grupė 100% rudmarškiniai. Ir Ernst Röhm pakeitė Rosbachą. And the Rosbach-Bund was renamed the Sturmabteilung, the SA. Ir Rosbach-Bundas buvo perkrikštytas kitų vardų kaip Šturmo grupė. And this was the military arm of the Nazi Party. Ir tai buvo karinė armija arba ginkluotė nacių partijoje. Okay. That was probably a longer answer than you wanted, but galbūt jūs trumpiau norėjote, kad paaiškinčiau, bet man taip išėjo. Anyone else? Ar daugiau turite klausimų? Willing to risk a long answer? Okay. Thank you very much. Labai dėkoju už dėmesį. God bless you. Telaimina jūs Dievas.